Atrodytų, dar visai nesenai mūsų gatvėse važinėjo vien benzininiai ir dizeliniai automobiliai. Dabar aišku, modernaus pasaulio tikslas yra pereiti prie vien elektra varomo transporto. O ko gero šios kelionės tarpinė stotelė būtent ir yra hibridas. Šiandien mes apžvelgiam vieną pirmųjų paprastųjų korejietiškų hibridų. Tik ar tai nėra dar vienas Prius? Taigi, šiandien mes išbandome 2016 metais pagamintą Hyundai Ioniq. Tai yra paprastasis hibridas po kapotu 1,6 litro darbinio tūrio benzinas, turintis 105 arklio galias, pavarų dėžė automatinė, kitokios tokiam automobilį ir nerastumėt, varantis ratai priekiniai, 4 varomų ratų taip pat nerastumėt, o į aplinką išmetamas CO2 lygus vos 79 gramam vienam kilometrui. Tai pirmoji ir vienintelė šio modelio karta. Jis atsirado 2016 metais ir buvo gamintas iki 2022, kuomet atsirado modelio tesinys pavadinimu Ioniq 5, o visai nesenai atsirado ypatingai futuristinis modelis pavadinimu Hyundai Ioniq 6. Štai toks modelis galėtų turėti 3 skirtingas versijas. Jis gali būti paprastasis hibridas, įkraunamas hibridas arba grynasis elektromobilis. Pati silpniausia modelio versija yra tokia, kokia turim šiandien, paprastasis hibridas su 105 arklio galiom. Galingiausia versija bus arba paprastasis, arba įkraunamas hibridas ir abiem atvejais automobilis turės 141 arklio galią. Na, jeigu jūs domina elektrinė Ioniq versija, žinokite, kad jis gali būti su 2 skirtingų dydžių baterijom. 30,5 kWh arba 40,4. Su mažesne baterija toks automobilis nuvažiuos 280 km, su didesne 311. Bent jau taip sako VLTP. Realybei nusimeskit bent jau ketvirtadalį. Nuo 2016 metais atliktose Euro NCAP saugumo testuose automobilis įrodė, kad jis yra saugus ir pelnė visas 5 saugumo žvaigždutės iš 5. O jeigu ieškote automobilio sau, galite užsukti į autoplus.lt portalą. Šiuo metu turim tikrai nemažai tokių automobilių skelbimų ir tiek hibridų, tiek elektromobilių kiekiai yra pasiskirstę na maždaug 50-50. Kalbant apie kėbulą, nežinau, ar man norisi sakyti, kad automobilis stilingas, bet kad atrodo neįprastai, tai 100%. Turim siaurus žibintus su ksenonais ir dienos ledais. Viduryje turim įprastą Hyundai ženkliuką, kuris neįprastai ir tikrai nelabai gražiai uždengtas keistoku plastiku. O šonuose turim funkcionalias groteles, pro kurias patenka oras ir taip mažina mūsų sąnaudas. Automobilio ilgis 4 metrai 47 cm. Nuo žemės jis pakilęs vos daugiau nei 14 cm. Iš detalių turim šiek tiek chromo po langais, įdomią slenkščio apdailą ir miniatiūrinius 15 colių ratlankius, kurie net nėra lėti. Jie yra kaltiniai ir ant jų uždėti, na, tie vadinamiai kalpokai, kad švelniau praeitų oras. Na, apie galinę dalį man irgi nori sakyti, kad jie atrodo ganėtinai keistai. Turim spoilerį, kuris padalina galinį langą į 2 dalis ir prastina matomumą, bet gerina aerodinamiką, beje, tai yra vienas aptakiausių kėbulų rinkoje. Toliau turim keistokos formos žibintus ir atbulinės eigos žibintą per vidurį, kuris ko gero labai daug apšviečia. Kaip jums toks vaizdas? Įsėdus į automobilio vidų mus pasitinka iš tikrųjų gan įprastų spalvų, visiškai neišaukiantis interjeras, šviesios lubos, tamsis sėdynės, tamsi centrinė konsolė. Iš įdomesnių detalių galėčiau sakyti, yra keletas mėlynos spalvos apvadų štai čia, aplink ortakius ar prie klimato kontrolės. Dar turim keletą ir sidabrinio apdailų, bet, žodžiu, nieko išaukiančio, viskas gan paprasta. Dabar pažiūrėkim į kokybę. Čia labai kietos plasmasės, kur dedu alkūnę kairiai pusį kietą, dešiniai pusį kietą ir paklausykit. Ir pažiūrėkit. Neypatingas surinkimas, pamanykim čia. Traškiuose turim nemažai. Čia kieta. Na, čia truputį minkščiau, bet ir tai. Keistokus garsus skleidžia. Ir čia, aišku, irgi kiečiau. O kas man keiščiausia, automobilis nuvažiavęs vos 150 tūkstančių kilometrų, o detalės labai nusitrynusios. Pavyzdžiui, ortakio juoda vieta nusitrynus, vairas apstrynęs, plasmasės pasitrynusios, check-up holderio vidus pasitrynęs ir netgi atvirai pasakys pasitrynęs ir kėbulas. Keistoka, arba prastos kokybės detalės, arba savininkas automobilio labai nemylėjo.
Sėdynės mūsų išbandomame modelyje yra, ko gero, vienas paprasčiausių, kokias galėtumėt gauti su tokiu automobiliu. Jos turi šiek tiek kietumo, bet iš tikrųjų gan patogios ir, ko gero, sveikos nugarai. Truputėlį prilaiko iš šonų, kažkokių išskirtinių dizainų jas neišsiskiria. Valdomas mechaniškai, nėra šildomas ir... Nu ir turbūt tiek, bet šiaip viskas su jom gerai. Multimedijos ekranas 8 colių įstrižainės, tai dydžio tikrai pakanka. Čia yra Bluetooth telefono sąsaja su laisvų rankų įranga, navigacija, keletas nustatymų. Taip pat yra ir Apple CarPlay Android Auto sistemos, kurios, aišku, 2016 metų automobilyje vis dar veikia su laidu. Ir praktiškai neturėčiau kur prisikabinti, tik tai man šiek tiek nepatinka prastoka ir senoka raiška. Ir veikimo greitis tikrai nėra idealus. Kita vertus, naudotis pakankamai paprasta. Dabar pereikim prie galinio vaizdo kameros, kuri, na, yra, vaizdą rodo, yra linijos, jos sukiojasi, sukant vairą į vieną ar kitą pusę, bet raiška yra įspūdingai prasta ir, ko gero, naktį vaizdas būtų labai labai prastas ir tą vaizdą pagerins nebent gerai šviečiantis atbulinės eigos žibintas. Klimato kontrolė bus jau baziniai automobilio komplektacijoje, šį kartą turim dviejų zonų klimato kontrolę, valdoma visiškai elementariai, du ratukai šonuose, keletas pagrindinių mygtukų per vidurį, tai čia nesiplėsiu, tik čia atradau visai įdomią ir man patinkančią funkciją, mygtukas, kuris vadinasi Driver Only, jį paspaudus dingsta viena klimato kontrolės zona, nes na, ji yra nereikalinga, juk aš važiuoju vienas, taip ne tik tikslingai pučiamas oras, bet ir šiek tiek taupoma kūra. Vairuotojo ekranas yra skaitmeninis, toks jis bus jau baziniai automobilio komplektacijai. Spidometras yra tokia lyg ir atskira detalė, jis keičiasi tik tada, kai perjungiam iš Drive į Sport, šiek tiek pasikeičia ekranas. Dešiniai pusėje turim borto kompiuterio ekraną, kuriame yra iš tikrųjų tikrai daug važiavimui ir saugumo sistemoms skirtos informacijos ir viskas labai lengvai valdoma multifunkcinio vairo pagalba. Pats vairas man iš tikrųjų atrodo gan neblogai, jis apsiūtas oda, malonus lietimui. Kas geriausia, jis yra multifunkcinis ir multifunkcinis vairas yra labai labai lengvai perprantamas ir lengvas labai valdymas. Ir taip yra iš tikrųjų didžioji daly apie naujų Hyundai modelių, kas man labai labai patinka, nes ko gero per pirmas 10 minučių jūs suprasit, ką čia daryt. Plus vairas turi gan nemažai padėčių, jeigu surašiau kaip jį atrakint. Jis juda tiek pirmin, tiek atgal, tiek aukštyn, tiek žemyn. Žodžiu, su vairu viskas labai tvarkoja. Na, o dabar dėtuvės. Duryse turim nedidelę dėtuvėlę su specialiai pritaikyta vieta vandens butelį, kas man labai patinka. Kairiai vairo pusėje turim saugiklius. Turim vieną dėtuvėlę per vidurį, tikrai didelę, mano didelis telefonas puikiai telpa. Tuomet turim čia tokią pailgą dėtuvėlę, kur galima įsidėti popierių arba telefoną papildomai, du podelių laikikliai, porankis su USB jungtimi, kuris yra maždaug tokio gylio. Čia taip pat turim dvi 12 voltų jungtis, AUX jungti ir USB jungti. Ir aišku, turim vieną dėtuvę štai čia, kuri yra gan sąžiningo dydžio, nes telpa ne tik visos knygos, bet dar ko gero tilps ir keletas daiktų. Ko nepaminėjau, turim patogią dėtuvę akiniam. Dabar iššokau į galą, kaip visada sėdžiu pats už savęs taip, kaip vairuoju. Priminsiu, mano ūgis 1,84 m. Mano pėdom vietos sočiai galiu pakišti po priekinę sėdynę, nors ji yra nuleista į pačią žemiausią padėtį. Na, o mano keliai apskritai džiaugiasi gyvenimu, kaip matot. Tuo tarpu ištiesus nugarą galvai vietos tiek daug jau nelieka, o pasukus galvą į kairę pusę aš matau šitą vietą. Tai jeigu norėčiau pažiūrėti per langą, turėčiau pasilenk, kas nėra labai patogu. Transmisijos tunelis mažytis, tai iš vienos pusės į kitą bus labai paprasta, atvirai pasakius, ir vidurinė sėdynė nėra jau tokia prasta, jeigu vėlgi nekalbėsim apie vietą galvai. Toliau, turim ISOFIX vaikiškos kėdutės tvirtinimus, man jie labai patinka, čia niekas neatsidaro, tiesiog sėdynė reikia keišti gilin ir jį užsifiksuoja. Turim porankį, kuris minkštesnis tikrai negu priekinis, su dviem podelių laikikliais, didesniu, mažesniu. Ir daugiau nieko čia neturim, nei USB, nei dėtuvėlės, nei kažko daugiau ypatingo. Bagžinės talpa 443 litrai ir šitas automobilis truputėlį atsilieka nuo pagrindinio savo konkurento Prius, kurio talpa 500 litrų. Pati bagažinė tikrai nėra ypatingai praktiška, čia neturim ne tai, kad 12 voltų jungties, nei vieno kabliuko pirkinių krepšeliam, dugnas pakankamai žemai, tad traukiant krovinius, turbūt šitas vietas nubrozdinsit. Turim keturis tvirtinimus sunkiam kroviniui, nei vienos dėtuvės
Ir aišku, čia yra atsilenkiančios sėdynės, kurios, na taip lyg ir nepadaro visiškai lygaus dugno, bet per vidurį yra nedidelis pakelimas, tai sunku krovinį ko gero įstumti bus įmanoma. Na, dabar keletas šiek tiek dažniau pasitaikančių modelio problemų. Tokių modelių savininkai yra susidūrę su transmisijos problemomis. Dažniausiai jos kyla dėl nepriežiūros. Tai jautri automobilio vieta. Kai kurie savininkai pranešė apie tai, kad yra susidūrę su Ioniq elektronikos problemomis. O dalis šio modelio vairuotojų minėjo iškylančias problemas su multimedijos navigacija. Tai išvažiavus į kelią pradėkime nuo valdymo savybių, kurios ko gero šį kartą net truputėlį sunku apibūdinti. Norėtų sakyti, kad valdymas toks pilkas ir blankus ir lyg ir neįdomus, nes automobilis lyg ir stovi ant kelio neblogai, bet iš kitos pusės kėbulas truputėlį suvirsta į šonus, lyg ir duoda užtikrintumą, bet lyg ir nelabai duoda užtikrintumą. Nežinau, viskas lyg ir ok, bet žodžio sportiškas ar smagus, tai vartoti tikrai tikrai negaliu. Kalbant apie komfortą, atvirai pasakys situacija irgi panaši, nes važiuoklė priema kelio nelygumus, duobeles, bet pavyzdžiui, važiuojant per gulintį policininką mažesniu greičiu viskas ok, važiuojant didesniu greičiu jau kėbulas gauna šio kitokį smūgį. Ir jeigu reiktų lyginti su pagrindiniu konkurentu, tai yra Toyota Priusu, mano galva Priusas važiuoja gerokai komfortiškiau. Tiesa, man patiko stabdžių jautrumas, jie nei per jautrus, nei per tokie, sakykime, kieti, kas yra labai gerai. Ir dar įdomus faktas, šitas automobilis dalinasi platformą su Kia Niro. Kalbant apie pavarų dėžę, tai šį kartą turim automatinę, kuri vadinasi DCT. Aišku, garsas kaip įprastose hibriduose su tokiamis dėžėmis yra tikrai akceleruojant, bet pati dėžė veikia ganėtinai švelniai, man patinka. Mechaninės pavarų dėžės tokiuose automobiliuose nerasit, o elektromobiliuose apskritai jokios pavarų dėžės nerasit, tai ko gero čia yra vienintelė dėžė, kokią galėtume atrasti tokiam automobilyje. Kas liečia sąnaudos, tai automobilis yra ultra taupus, visgi tai yra hibridas, ko gero Vilniaus mieste sąnaudos sieks, na, maždaug apie 5 litrus 100 km, kas yra puiku ir iš esmės, jeigu norit su tokiu modeliu važiuoti dar taupiau, tai nebent, aišku, turit labai pigią elektrą su saulės kolektoriais, tada rinkitės elektromobilį. Bet šiaip tai ko gero nusipirkus tokį modelį apie sąnaudos sub galvos tikrai nereikės. Kas liečia matomumą, tai priekyje viskas gerai. Šitas veidrodėlis man patinka, pakabintas aukštai, viską vaizdą matau plačiai. Veidrodžiai gero dydžio, tiesa priekiniai statramščiai truputėlį storo, tai kartais gali sukurti nematomumo zoną. Bet prieki tik tiek. Tuo tarpu gale vaizdui trukdo tiek spoileris, kuris perskelia stiklą. Pats stiklas nėra platus, jis toks lyg ir užsiefalina į apačią, tai irgi truputėlį trukdo vaizdui. Na, o storis statramščiai kaip visada siaubingai trukdys išvažiuoti į intensyvų eismą, jeigu to prireiktų. Na, o garso izoliacija tai prastoka. Dabar važiuojam 60 km per valandą, girdžiu švilpimą, girdžiu kitus automobilius, girdžiu padangas ir, kaip minėjau, akceleruodamas visuomet girdžiu variklį. Tai čia, kas liečia važiavimo, ko gero vienas pagrindinių automobilių minusų. Taigi, ar verta pirkti Hyundai Ioniq? Na, automobilis iš tikrųjų labai taupus, ko gero ir ieško labai dažnas pirkėjas, bet jis nėra nei labai gerai valdomas, nei labai komfortiškas, nei labai praktiškas. Todėl mano patarimas išbandykit, bet stačia galva tikrai nepulkit. O šiaip, kaip visada sakau, ačiū visiems, kad žiūrėjot, nepamirškit pasubscribinti mūsų kanalą, užmest laiką ant video, o jeigu norit pasidaryti konkurentus, tai šiuo metu juos matot ekrane. Bičiuliai, iki!